Saviugda ir asmenis tobulėjimas yra neatsiejama sėkmingo žmogaus dalis. Tik tai investuodami į save ir progresuodami, mes galime gyvenime pasiekti daugiau, būti laimingesni, labiau savimi pasitikintis ir gyventi pilnatvėje. Na ir vienas iš svarbiausių saviugdos būdų tai yra knygų skaitimas. Verslo pasaulyje net yra tokia frazė Leaders are readers. Lyderiai yra skaitytojai. Jie nuolatos skaito, jie nuolatos į save investuoja. Yra kažkas magiško, kai paimi knygą į rankas ir ją skaitai. Tavo smegenys priima informaciją visai kitaip, nei klausant audio knygas arba žiūrint video ar panašiai. Dėl to sėkmingi žmonės važiuoja skaitimo atostogų, kurie pasiema 10, 15, 20 knygų ir visas atostogas skaito knygas, auga, tobulėja ir investuoja į save. Na ir aš tau norėčiau parekomenduoti vieną labai šaunią knygą ir tai yra Minčių architektas. Tai yra mano bičiulio Vadimo Zizo knyga. Vadimą pažįstu jau keletą metų ir man šis žmogus yra autoritetas. Dėl ko? Dėl to, kad jis nuolatos auga ir tobulėja. Nuolatos į save investuoja, visą laiką ieško naujų žinių ir idėjų. Nuolatos keliauja, nenustygsta vietoje ir ne tik tai kalba apie svajonių gyvenimą, o realiai tą svajonių gyvenimą realizuoja ir gyvena jį dabar vietoj to, kad tiesiog svajotų apie svajonių gyvenimą. Ši knyga privers tave pažiūrėti kitaip į tam tikrus dalykus, kuriuos galbūt tu turėjai kaip savaime suprantamu savo gyvenime. Galbūt mes iššūkius į kai kuriuos dalykus, apie kuriuos tu galvoji, ir galbūt privers tave susimąstyti ir įvertinti iš naujo tam tikrus tavo gyvenimo aspektus. Jeigu tu nori augti kaip žmogus, jeigu nori tobulėti, jau dabar rekomenduoju tau įsigyti Minčių architektas knygą ir pradėti tobulėti su šia knyga. Sėkmės!